kelios dešimtys ištikimiausių Kauno Žalgirio komandos aistruolių šiandien Vilniaus oro uoste pasitiko savo numylėtinius. Vakar iškovojusius kelialapį į Eurolygos top 16 varžybas. Žalgirio situacija atrodė netgi, sakyčiau, krizinė, pakankamai sudėtinga ir buvo pakankamai daug klausimų ir kaip patiems žaisti ir kaip turėtų atsitikti, kad varžovai dar šiek tiek, kad palankiai susiklošiusiom aplinkybėm pasinaudojus, varžovai padėtų Žalgiriui patekti patiems su trim pergalėm į kitą etapą. Rungtynės su Fenerbahce Ulker žalgiriečiai pradėjo puikiai. Nuo pat pradžios motivacijos nestokoja Kauno klubo krepšininkai, buvo pranašesni už Turkijos klubą, kuriam sezonas Eurolygoje jau baigtas. Rungtynės pradėjome labai susikaupę ir drausmingai ir palaikėm gerą tempą ir gynėmės agresyviai, perėmėm iniciatyvą į savo rankas ir praktiškai tris kėlinius diktavom savo sąlygas. Stebėdamas vakar dienos rungtynės ir šiek tiek lygindamas su ankstesnėm, didelių žaidimo pakeitimų iš tikrųjų nesitikėjau ir nepamačiau, nes neblogas iš tikrųjų buvo ir ankstesnės komandos įdirbis, bet vieną ryškų pasikeitimą pamačiau, tai emocinis veidas pasikeitęs komandos. Žalgiriečių persvara tik augo ir pasibaigus trečiajam ketvirčiui jis siekė jau 17 taškų. Nepaisant dominavimo, ketvirtojo kėlinio pradžia privertė sunerimti. Galbūt šiek tiek pavargo vyrai, kadangi praktiškai žaidėm šešiese, aštuoniese. Kita vertus, 17 taškų skirtumas turbūt šiek tiek irgi galbūt atpalaidavo žaidėjus. Na ir turkai labai suaktyvino tiek gynybą, tiek sugresyvino gynybą ir suaktyvino polimą ir pakilo žbūtinę kovą. Vis tiek kažkur užprogramuota, kad jau 20 taškų, jau saugu, jau ramu ir vis tiek tas pakišo koją. Toks psichologinis driveris, taip vadinamas, kuris žmogų verčia, na, viską, ką jis daro, daryti sunkiai. Ir jeigu jam jau kažkas pradeda lengviau sektis, jisai tiesiog nesąmoningai susikūrė savo problemų, kurias paskui didvyriškai bando ištaisyti. Susitikimo laikas visiškai artėjo prie pabaigos, o Žalgirio pranašumas dar buvo 8 taškai. Prie atsarginių suolo buvę Žalgirio treneriai reikalavo savo auklėtinių prasižengti. Dainius Šalenga tai ir padarė. Tiesa tada, kai varžovai atakavo iš 3 taškų zonos. Kontroliuojant kamuolį, likusigi rungtynių pabaigos minimaliam, sakyčiau taip, laikui, jis turi būtinai būti pas tą žaidėją, kuris patikimai meta baudas, arba tas žaidėjas, kuris gali vienas prieš vieną, arba du prieš du užbaigti ataką, na, minimaliom sąlygom sėkmingai. Kamuolys buvo prarastas, vienas pastebėtas trūkumas, antras trūkumas, pirmaujant 3 taškais, tariamai, mums reikalinga persvara, kad būtų 8 taškai. Mes turim 3 taškų atsargą. Daugumoje besiginančių komandų žino, kad reikia bauduot, kad varžovas mestų geriau 2 baudos metimus, negu kad pelnytų arba bandytų pelnyti 3 taškį. Taip? Ir trečia klaida, kada varžovas iš tikrųjų atakuoja, taip? Arba žinant, kuris varžovas turėtų atakuoti, prieš jį turėtų stot patikimiausias gynėjas. Tačiau tai dar nebuvo susitikimo pabaiga. Po minutės pertraukėlės Markusas Braunas smeigė neįtikėtiną tritaškį, kurį Žalgirį išvedė į kitą etapą. Markusas padarė pauzę, kurį aš pagalvojau, kad ta pauzė gali būti, reiškia, per tą pauzę, tos pauzės, reiškia, per tą pauzę gali varžovas trukdyti mest. Tačiau mes padarėm tai, ką mes, reiškia, per minutę buvom planavę ir smagu, kad tai pavyko įvykdyti. Paprastai kolektyvinėse sporto šakose yra žaidėjai, kurie, na, turi tą lyderio savybę ir kurie jie tiesiog įsitikinę, kad, nu, viskas jiems pavyks ir baigsi sėkmingai. Tai, nu, šiuo atveju šis sportininkas iš tikrųjų jis pasižymi labai gerom laimėtojo savybėms ir tiki tuo, ką jis daro, ir pakankamai dažnai jam tai pavyksta padaryti. Paskutinio pirmojo etapo susitikimo rezultatyviausių žaidėjų tapo 18 taškų įmetęs Martynas Pocius.
ne tai, kad atsiktinumas, bet, kaip pasakyti, vienas varžybas kamuolys daugiau ateina, kitas varžybas mažiau, vienas varžybas geriau pasiseka, įmeti vieną kitą metimą ir gauni pasitikėjimą, ar taip gaunasi. Manau, vakar galbūt daugelis dalykų sudėjo ir to pasitikėjimo šiek tiek buvo, nežinau, kad galima žaisti prieš Ulkį ir nėra ko bijoti ir pavyko vieną kitą pirmą metimą įmesti. Ir žinau, kad labai svarbios varžybos buvo, tai manau, galbūt visų tų dalykų derinys šiek tiek. Paskutinį kartą Žalgiris Eurolygos rungtynės išvykoje buvo laimėjęs daugiau kaip prieš dvejus metus. Šią nutrauktą seriją Žalgirio aistruoliai vertina kaip stebuklą. Ypač išvykoje, nes tikrai, aišku, mes fanai tikėjom, kad gali laimėti, bet tai buvo vis tiek nerimo kažkokio buvo, nes du metai buvo nelaimėję išvykoje, tai tikrai gerai, kad papuolėm, bet čia aš vertinu kaip stebuklą. Kiekviena pergalė yra stebuklas, todėl kad kiekviena pergalė pasiekiama didelių pastangų dėka ir tai yra savotiškas stebuklas. Nugalėjęs 76-68 Turkijos klubą, Žalgiris A grupėje užėmė trečią vietą. Top 16 turnyre kauniečių varžovai bus Maskvos CSKA, Malagos Unikaha ir Gdynės Asseco Pro Comm.